Labadiena futbolo gerbėjai, Futbolo TV pradeda tiesioginę rungtynių transliaciją iš Klaipėdos miesto dirbtinės dangos stadiono. Šiandien čia vienas iš įdomiausių šio turo rungtynių Klaipėdos Atlantas prieš Pakruojo Kruoją. Čia Razulis, nepataikė vartų plotą. Čia pavojus Keita prieš vartus ir Jamadu Keita 1-0. Štai tokie šių rungtynių pradžia, truputį netikėta. Ir 12 šių rungtynių minutė, pirmą kartą startinėje Kruojos sudėtyje žaidžiantis Jamadu Keita muša įvartį. Ir dabar Jamadu Keita bėga prie atsarginių žaidėjų suolelio, kur dėkoja komandos treneriams už pasitikėjimą laiku ir vietoje. Dabar atsidūrė šis futbolininkas iš Malio ir Keita. Labai protingai žaidžia, labai geras. Perdavimas dabar Astrauskas smūgiuoja. Ir virš vartų. O čia pavojus Markas Beneta. Astrauskas bando į būdos aikštelę. Beniušis smūgis ir Mindaugas Malinauskas komandą gelbsti. Nerijus Mačiulis. Jo bandymas smūgiuoti ir virš vartų. Šauna Nerijus Mačiulis. Čia pavojinga taka. Eliošius vienas prieš vartininką. Atlantas turi šansą tušti vartai. 1-1 Evaldas Razulis. Tai taip sušaudoma Kruojos gynyba 47-ąją šių rungtynių minutę. Ir lyginamas rezultatas. Tadas Eliošius ir Evaldas Razulis dabar padarė viską, kad rezultatas būtų lygus. Čia virpstas Marius Eltermanis per save. Ojojoj. Atlantas kokią šansą neišnaudoja. Jam nelabai yra. Urpšys ir 2-1. Andrius Urpšys. 57-oji rungtynių minutė subirėjusi Kruojos gynybą. Tiesiog kamuolys kaip peiliu perėžė visą gynybą ir Urpšys pasirodęs aikštėje po keitimo. Vos kelių minučių užtenka jam. Dabar pavojinio smūgis, trūksta labai nedaug. Benetai baudos aikštelė, puikus perdavimas ir čia per koją negavo. Negavo. Čia Atlanto ataka, vienas prieš vartininką Eliošius ir Tadas Eliošius 3-1. Ir panašu, kad tai yra viskas. Panašu, jog Atlantas iškovos 3 taškus. Subirėjusi Kruojos gynyba. Kontrataka, Tadas Eliošius vienas prieš vartininką, Strockis nebuvo dabar pajėgus jį sustabdyti. Ir baigėsi šios rungtynės, baigėsi jos rezultatu 3-1, Klaipėdos Atlantas štai tokiu rezultatu įveikė Pakruojo Kruoją.